Pradėsim nuo Efeziečiam 4 skyriaus. Kiek esu matęs Biblijų, kiekvienoje yra Efeziečiai. Netgi ir tos, kurios nepilnos Biblijos turi Efeziečių 4 skyrių. Ne, aš sakiau 4. Labai gerai. Labai gerai. Tai, ką šiandien girdėsite, bus tai, ką gyvenime negirdėjote ir bus tai, ką jūs girdėjote ir pakartosim. Gerai? Pakartojimas, kaip ten rusai sako, повторение матучения, ne? Pakartojimas yra mama mokytoja. Dėl to kartoti yra gerai. Ir Efeziečiam 4 skyriui 18 eilutė. Jų protas aptemęs, jie atskirti nuo Dievo gyvenimo dėl savo neišmanimo bei širdies užkietėjimo. Kaip ir sakiau, graikų kalbą šiandien mokinsimės ir žodis skotidzo. Skotidzo žodis yra žodis aptemęs, kitaip sakant tamsa. Ir aš jį čia nupiešiu tam, kad jūs geriau suprastumėt kai ką. Ši čia yra, galim sakyti, mano akis ir mano protas. Kaip protą nupiešti reikia? Kažkaip taip, žinai. Vienu žodžiu čia mano. Protas ir akis. Gerai. Ši čia yra Dievas viršui. Čia yra velnias. O čia yra, čia su aš. Kada nors matėte tokį piešinį? Čia su aš ir apskritai čia yra visas gyvenimas. Ir apie ką mes šiandien kalbėsime, kaip mano akis ir mano protas mato save ir gyvenimą. Ar tai du skirtingi dalykai? Tai du skirtingi dalykai. Kas nors skaitėte bukletą ir lietuvių kalbą išversta aklos dėmės. Ane? Ir tenai kalba apie tai, kad mūsų akis, tai, ką jos mato, iš tikrųjų nėra tai, ką mes matome galvoje. Jos mato vieną dalyką, bet paskui mūsų protas interpretuoja, ką čia iš tikrųjų pamatėt. Pavyzdžiui, aš žiūriu tenai ir aš matau, iš tikrųjų, akis mato šviesą arba tamsą, šviesiau arba tamsiau. Jos nemato daikto, jos nemato spalvų, jos mato tik tai šviesesnį taškelį arba tamsesnį taškelį, kaip ir kompiuteris veikia irgi. Yra nuliai ir vienetai, mokinotės informatiką, ne? Nulis reiškia išjungtas, vienetas reiškia įjungtas ir ten kiekvienas taškelis yra įjungta švieselė arba išjungta švieselė. Ir bendram vaizde mes matom milijardai tenai, ar milijonai tų taškelių įjungtų ir išjungtų ir galiausiai matom piešinį. Ne? Kompiuterio tenai piešinys gaunasi. Ir lygiai taip pat mūsų akis mato įjungtą švieselę arba išjungtą švieselę, tamsesnį arba šviesesnį dalyką. Ir šičia, ką sako, žodis skotidzo, jisai sako, kad yra, šičia, paskaitom dar tik tai eilutę, jų protas aptemęs. Ane? Jų protas aptemęs. Kitaip sakant, jie žiūrėdami į save, į gyvenimą, į aplinką, jie mato netikrą vaizdą. Tamsoj. Ar jūs tamsoj gerai matote? Ir tas žodis skotidzo, jisai kalba kaip liktai per, toksai kaip pavyzdys, kad per gaistrą yra tiek daug dūmų, kad jų neįmanoma matyti ką nors. Tai yra žodis skotidzo. Ir šį čia sako, jų protas aptemęs. Ir kuom jisai aptemęs yra? Žiūrėkite toliau. Jų protas aptemęs, jie atskirti nuo Dievo gyvenimo dėl savo neišmanimo bei širdies užkietėjimo. Neišmanimo, jie, žiūrėkit, gerai, piešime visą paveikslą. Kad aš matyčiau save teisingai, man reikia žiūrėti per tarpininką, kuris man paaiškins, kaip reikia matyti. Jeigu aš žiūriu tiesiai,
į save. Šičia pasirūpina velnias, kad būtų dūmai. Ir tie dūmai yra aplinkybės, mados, situacijos, praeitis, nuodėmės. Visa tai yra dūmai, kurie trukdo man į save normaliai pasižiūrėti. Kai žiūrite save, ar būna jums, kad jūs matote nepakankamą žmogų? Arba gyvenimą nelabai kokį? Būna tokia idėja. Žiūrite gyvenimą, sakot, žinai, turėtų būti viskas kitaip. Ir ką aš čia gyvenu? Ir ką aš čia darau? Ne? Būna taip? Klausimas yra, kodėl jūs žiūrite į tai, kas yra šventa, taip lyg tai būtų purvina. Žiūrite į tai, kas yra išgryninta kaip auksas, taip lyg tai būtų mėšlų krūva. Žiūrite į žmogų, į save, į tą, kuris yra baltas kaip sniegas ir sakote, kad esi nepakankamas ir esi purvinas ir esi niekam tikęs. Kažkas tai ant akinių, ar ne? Purvino. Aš žiūriu ir man kažkas maišo matyti. Pavyzdžiui, jeigu jūs esate gaistre, yra daug dūmų ir už dūmų stovi šaldytuvas, ar ne? Už tų dūmų. Ir ar tas šaldytuvas yra baltas, jeigu per dūmus jums atrodo, kad jis pilkas? Jisai yra baltas, ar ne? Jums per dūmus atrodo, kad pilkas. Jeigu dūmai dar tirštesni, galbūt ir juodas šaldytuvas atrodo. Teisingai? Ir velnias rūpinasi, kad įvyktų mūsų galvoj skotidzo. Aptemdytas protas. Mūsų akis ir mūsų protas matytų vaizdą per dūmus. Per rūką. Ir galima visą formulę pasižiūrėti, romiečiam atsiverskim 1 skyrių, kaip viskas vyksta. Romiečiams 1 skyrius 21 eilutė. Pažinę Dievą, jie negarbino jo kaip Dievo ir jam nedėkojo, bet tuščiai mąstydami paklydo ir neišmany jų širdis aptemo. Aš žiūrėjau originalų kalboj, kas rašoma, graikų kalboj, ką tie žodžiai reiškia. Ir aš pasirašiau, žiūrėkit, 1. Jie pažino Dievą. Ir jie, ką jie darė, jie žiūrėjo, esate kada nors žiūrėję į tai, ką neįmanoma pamatyti, bet per veidrodį žiūrint tam tikrų kampų eina pamatyti. Tiesiog neina pamatyti, nes kokia siena užstoja ir žiūrit veidrodį pasidėjot ir jums eina pamatyti. Dievas yra tas veidrodis, per kurį eina pamatyti, koks aš iš tikrųjų. Ir Dievas yra tas veidrodis, per kurį eina pamatyti gyvenimas, koks yra iš tikrųjų. Ir eina pamatyti bažnyčią, kas yra iš tikrųjų bažnyčia. Koks yra Dievo tikslas mano gyvenimui, koks jis yra iš tikrųjų, eina pamatyti tik tai per veidrodį, kas yra Dievas. Kas yra Biblija, kuri man parodo, kas aš esu ir ką man čia veikti ir kas per gyvenimas, per dalykas. Ir taigi, šitą eilutę sako, pažinę Dievą, jo negarbino ir jam nedėkojo. Kitaip sakant, jie pažino per tą veidrodį, kad tenai yra kai kas ypatingo, bet jie nesirūpino į tą veidrodį pastoviai žiūrėti ir džiaugtis tom ir sakyti, tai yra tiesa. Ten yra žodis, kuris sako, jie nustoja vadinti tai tiesa. Jie negarbino Dievo ir nedėkoja. Antras dalykas, pažinimas, kurį jie turėjo, kurį jie matė per Dievą, matė, kas jie tokie yra, išdylo iš jų atminties. Per laiką šitą dūmai, kurias velnias davė, žinai, atsimink praeitį,
atsimink nuodėmes, pridėk prie šiandieninio aplinkybių ir lygybė kokią gaus? Kokią gausis lygybė? Jeigu praeitis plus dabartinės aplinkybės, kas jūs esat? Nekas, ne? Nekas. Ja. Ir išdyla iš mūsų atminties, nes dūmai, jie sako, šaldytuvas nebe baltas, jis jau juodas. Ir taigi antras dalykas išdyla. Ir trečias dalykas, mano vaizduotė, tenai yra labai įdomiai parašyta, sako, vaizduotė nebebuvo maitinama Dievo žodžiu, dėl to tapo tuščia tuštybės saugykla. Nebebuvo maitinama, Dievas nebesakė, kad šaldytuvas yra baltas. Jisai nebesakė ir dėl to mano vaizduotė, jinai nebeturėjo informacijos iš Dievo ir jinai tai, ką matydavo tuštybę, ne? Tuštybė yra galvoti apie nuodėmes. Tuštybė. Tuštybė yra vertinti save. Tarp kitko, žinot dalykai, kurių Dievas draudžia mums daryti. Tokių dalykų jūs daug žinot, ar ne? Ką Dievas draudžia? Pirmas dalykas, ką draudžia, save vertinti, save kaltinti ir save kritikuoti. Tai yra uždraustas vaisius. Taigi, mūsų smegenys gali tapti tuštybės saugykla. Tų visų dūmų, žinai, būna jums taip kartais sėdit namuose ir analizuojate, koks jūsų gyvenimas. Dažniausiai kas galvoje būna? To nedarau, to nedarau, to nedarau, o ką darau, nepastebėjau. Ar ne? Ir galiausiai kokia išvada yra, jeigu vien minusus sudedi. Didelė bačka. Didelė bačka. Taigi ir paskutinis, ketvirtas dalykas, širdis aptemsta. Ne? Mes jau akivaizdus. Jeigu Dievas neduoda šviesos, širdis aptemsta nuo tų dūmų. Ir dabar eikime prie antros medalio pusės, kuri Efeziečiam 1 skyrius. Efeziečiam 1 skyrius. Mes skaitėme Efeziečiam 4:18, kas sako, kad aptemo. Ir tenai buvo žodis kotizo. O dabar žodis fotizo. Labai panašus, ne? Žiūrėkit, Efeziečiam buvo 4:18, dabar 1:18. Ir apšviestų jūsų širdies akis, kad pažintumėte, kokia yra jo pašaukimo viltis, kokie jo palikimo šlovės turtai šventuosiuose ir kokia beribė jo jėgos didybė mums, kurie tikime veikiant jo galingai jėgai. Įsivaizduojat, kiek daug dalykų pradedi pažinti, kada įsijungia šviesa, kada tavo akis žiūri ne tiesiai į save, bet per Dievą į save. Gyvenimas pasikeičia. Kai fotizo pasijungia, kaip veidrodėlis tas, kuris rodo teisingų kampų, žinai, į mane, į tai, ką sunku pamatyti per dūmus. Ir kas iš jūsų nori, kad jūsų širdis gautų šviesos? Būtų gerai, ne? Būtų gerai. Ar tai paprasta, ar tas piešinys daug ką rodo? Jis labai daug ką rodo. Jūsų, nežiūrėsime dar šiandieną tokią eilutę, jūsų įvertinimas, jisai priklauso ne nuo to, ką jūs darote. Jūsų įvertinimas priklauso nuo to, per ką jūs į save žiūrite. Ar per tai, per ką negalim žiūrėti? Per tamsą, per dūmus, kurios velnias kelia? Ar jūs žiūrite per tai, ką reikia žiūrėti? Tai yra, žinai, per Bibliją. Mes kalbėjome apie tai, ne? Kaip apie gerą savęs įvaizdį. Visai nesenai buvo pamokslas. Gerai, atsiverskime dar vieną eilutę. Hebrajams 10 skyrius. Truputį paliesime tai, ką liesdavom tik per diskusijas. Jerūta sakė, reikia pamokslauti
kuo daugiau per pamokslą ir mažiau per diskusiją, nes pamokslas įsirašo ir galim pakartoti. Pasižiūrėti. Taigi mes per diskusiją esam daug kalbėję apie tai, jau dabar per pamokslą išgirsti. Hebrajams 10 skyrius 32 eilutė. Prisiminkite ankstesnės dienas, kada jūs apšviesti ištvėrėte didelę kentėjimų kovą. Tiek patys išstatyti viešam reginiui su paniekinimais ir smurtu, tiek būdami dalininkai tų, su kuriais buvo taip elgiamasi. Jūs užjautėte mane, kalinį, ir linksmai sutikote savo turtų išplėšimą, žinodami, jog turite danguje geresnį ir išliekantį turtą. Žiūrėkit, kas čia įvyko. Čia įvyko apšviesti, ane? Teisingai? Prisiminkite ankstesnės dienas, kada jūs apšviesti ištvėrėte didelę kentėjimų kovą. Dabar aš jums paaiškinsiu, ką tai reiškia. Apšviesti tai yra, kada jūsų protas pagaliau pamatė tikrą paveikslą savęs. Pagaliau pamatė, kas iš tikrųjų yra naudinga, kas iš tikrųjų yra prasminga, taip kaip Deividas su Renata grįžo iš kaimo, sako, pamatėm, kad ten daug tuštybės. Ne? Peitas iki Rosita per diskusiją sakė, kad mes labai daug praleidžiame laiko gainiodamėsi paskui tuštybę ir investuodami daug laiko į tuštybę. Ar ne? Taip sakei, kažkas panašus. Ja. Ir daugybė tuštybės, va čia tie dūmai, kurie yra, mes daug susirenkam, ką vadinome turtu. Ir šičia ta eilutė sako, kad kada mes buvom apšviesti, kada pamatėm, kas mes esam iš tikrųjų ir kas turtas yra iš tikrųjų, tada įvyksta mūsų gyvenime to seno turto išplėšimas iš mūsų rankų. Kitaip sakant, tai, ką mes vadinam turtu, tai pavyzdžiui pinigai, ne? Žinai, karjera, žodis daugiau, dar. Žinai, noriu, geidžiu. Visa tai buvo turtas mūsų. Bet kada mes patikėjome, ką Dievas sako, mums tai pasidarė šiukšlės. Ir žiūrėkit, dar sykį paskaitome. Prisiminkite ankstesnės dienas, kada jūs apšviesti ištvėrėte didelę kentėjimų kovą, tiek patys išstatyti viešam reginiui su paniekinimais ir smurtu. Kas iš jūsų patyrė, kad kai jūs jūsų galva pateko šviesa, jūs pradėjo kvailiais vadinti. Patirti tokį dalyką. Ir čia apie tai kalba. Taigi patys buvote, patys pateko tiek būdami dalininkai tų, su kuriais buvo taip elgiamas. Jūs užjautėte mane kalinį ir linksmai sutikote savo turtų išplėšimą, žinodami, jog turite danguje geresnį ir išliekantį turtą. Ką aš noriu dabar pasakyti? Jeigu mes nustojame žiūrėti per Dievą į save, per Dievą vertinti gyvenimą, apskritai, žinai, mes nebevartojam tokio žodžio skaityk Bibliją, ne, studijuok, nes akivaizdu, kad, žinai, tai vienintelis būdas, kaip matyti teisingai dalykus. Jeigu mes nustojame kalbėti Dievo žodžiu, mąstyti Dievo žodžiu, domėtis Dievo žodžiu, tokiu atveju sugrįžta kita vertybių sistema, kuri nori tuščių turtų. Nesąmonių visokiausių užsinori. Ir ar žinote, jeigu žmogus nekalba Dievo žodžiais, kom jisai tada kalba? Kaip jūs galvojate? Yra du variantai. Vienas variantas yra arba iš jo lūpų skamba jo nuodėmingos prigimties gudrus dalykai. Arba jo lūpomis skamba velnio atakos. Vienas iš dviejų. Bet ir tas yra blogai. Ir abudu gražiai skamba. Tarp kitko žinote, kad
kad velnės yra šviesos angelas. Ir jis ateina su labai gražia darbų programa, su labai malonė ir padorė. Dėl to Dievo žodį, jeigu mes nepažįstam, jisai gali mus sugundyti tuščiom vertybėm. Taigi, ar nepavargote? Viskas tvarkoja. Kai jūs žinote kokią temą, viskas paprasta, ne? Eisime dabar prie antros dalies. Prie Efeziečiam 1 skyrių atsiverskim. Eisim prie to, ko jūs nesate girdėję dar. Aš manau, bent jau iš manęs negirdėjote. Efeziečiam 1 skyrius 3 eilutė. Te būna palaimintas Dievas, mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus tėvas, kuris palaimino mus Kristuje visais dvasiniais palaiminimais danguje. Galite jūs paaiškinti man žodį palaimino? Ką reiškia žodis palaimino? Jeigu jums davė didesnį atlyginimą, ar tai palaimino? Greičiausiai. Jeigu gimė sveikas vaikas, palaimino. Ne? Jeigu kažkas gero nutiko, palaimino. Mes taip galvojame dažniausiai. Bet čia yra kitas žodis. Visai kitas žodis. Ir mes pažiūrėsime. Visų pirma, Efeziečiam 1 skyrius 3 eilutė yra pirmas žodis palaiminti. Būna palaimintas Dievas. Ir tenai žodis yra eulogetos. Graikų kalbą mes mokinamės, graikų kalbą. Eulogetas. Ir jisai reiškia vertas šlovės. Te būna palaimintas Dievas. Kitaip sakant, mes žiūrim dabar į savo brėžinį, kitaip sakant, visada, kaip čia pasakyti, žiūrėti per Dievą į viską yra numeris 1. Ir te būna jisai palaimintas, te būna jisai naudojamas, te būna jisai vertas mūsų dėmesio, te būna vertas mūsų laiko, te būna verta žiūrėti, ar verta žiūrėti per Dievą į gyvenimą? Verta, ne? Ir tai yra palaiminta, te būna palaimintas Dievas, te būna jisai numeris 1, mano regėjime numeris 1, per kurį aš žiūriu. Be Biblijos aš nenoriu mąstyti, ne? Kaip yra 1 Korintiečiam 6, 19 turbūt tenai sako, ne, kitai lūtė. Vienu žodžiu ten sako, nemąstysiu daugiau negu parašyta. Ar ne? Tai numeris 1 Dievas mano gyvenime. Ir dabar žiūrim antrą žodį palaiminta. Tai būna palaimintas Dievas mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus tėvas, kuris palaimino. Ir šitas žodis palaimino yra kitas žodis. Eulogė, tenai buvo eulogetos, o čia eulogė. Ir jisai yra visiškai ką kitą reiškia. Kuris palaimino mus Kristuje visais dvasiniais palaiminimais. Tas žodis palaimino reiškia, kad jisai nuo šiol gerai apie mus kalba. Ir tas žodis jisai yra tokiam laike, žinot, kaip yra laikai būsimasis, būtasis kartinis, ne, ir taip toliau. Ir jisai yra tokiame laike parašytas, kur vieną kartą nusprendė žiūrėti į tave visada pozityviai ir tai niekada nebepakeičiama. Ir tas laikas dar yra, aš kažkur čia esu užsirašęs, nesusirašęs. Vienu žodžiu, tas laikas yra toksai, vieną kartą visiems laikams nusprendė gerai mane žiūrėti ir gerai apie mane kalbėti. Ir aš esu tas, kuris tiesiog tai priima ir visada priima, lyg tai dabar jisai ką tik nusprendė ir dabar jisai mane laimina, būsimuoju laiku. Taigi, te būna palaimintas, kuris palaimina mus Kristuje Jėzuje, ne? Ir įsivaizduojat, žodis palaimina. Jūs nusprendė matyti visada tik tai gerai atsiliepiant. Ar tai gera žinia? Ar tai geriau negu laimėjat milijoną ir Dievas palaimina? Man asmeniškai tai daug duoda.
Pagalvokite, Dievas niekada nemastys kritiškai, netgi jeigu aš nesąmonę darysiu. Niekada nesmerks, netgi jeigu aš nusidėsiu. Nes jisai pasakė, palaiminau ir nebepakeičiamai. Ir tu esi palaimintas, ir čia tarp kitko sako, kuris palaimino mus Kristuje. Yra priežastis, kodėl jisai tai padarė. Jėzus Kristus atmokėjo nuodėmes ir dėl to jisai gali dabar į mane žiūrėti švariai. Ir jeigu aš žiūriu į tai, ką Dievas sako, kaip aš save matau. Dievas sako, aš laiminu tave visada, nuo šiol ir per amžius. Aš visada apie tave gerai kalbu. Jeigu aš žiūriu per Dievą į save, kaip aš apie save kalbėsiu? Visada gerai. O jeigu žiūrėčiau tiesiai į save per tos dūmus? Ir ar jums patinka tie momentai, kaip per dūmus žiūrite? Nepatinka. Bet kokį mes turime palaimintą, kaip čia pasakyti, receptą, būdą ar išeitį, ne? Mes turime Dievą savo gyvenime. Tai yra wow. Aš galiu pasakyti, tai yra wow. Aš galvoju, ir aš pasakiau, žinai, aš suprantu tai, ką aš noriu pasakyti, bet ar jūs supratote? Dievas nuo šiol ir per amžius mane laimina. Nesvarbu, kokios yra aplinkybės, nesvarbu, kokia yra praeitis ir nesvarbu, kokia košė mano galvoje. Jisai nusprendė mane laiminti. Ir tai yra nebeįtakojama. Ir šiandieną mes truputį palieskime daugiau, ką mes galime matyti per Dievą save. Žiūrėkit, atsiverskim Skaičių 23 skyrių. Skaičių. Taip, Skaičių 23 skyrius, kam reikia puslapio, yra 183. Dievas laimina. Mums svarbu žinoti kaip. Mums svarbu žinoti, ką jisai mato tenai. Kaip jisai geruoju atsiliepia apie mane. Mums nereikia patiems sugalvoti to. Žiūrėkit, Skaičių 23 skyrius, 21 eilutė. Jis nerado nedorybės Jokūbe ir neįžiūrėjo neteisybės Izraelyje. Viešpats jų Dievas yra su jais ir karaliaus šauksmas girdimas tarp jų. Galite dar sykį pasakyti? Skaitom visi, jis nerado nedorybės Jokūbe ir neįžiūrėjo neteisybės Izraelyje. Viešpats jų Dievas yra su jais. Argi tai nenuostabu? Tai Dievas, jeigu žiūrite, dabar kur jūs žiūrite? Į Bibliją žiūrite, ne? Jūs žiūrite netiesiai į save. Jeigu jūs užvertat Bibliją, jūs sakote, manyje dabar atrasta nedorybė. Nes aš faktą turiu savo prieš akis. Aš tą ir tą padariau. Arba taip ir taip pagalvojau. Jėzus sakė, jeigu tu geidi savo protę, jau nusidedi. Ane? Faktas. Bet jeigu aš atverčiu Bibliją ir aš skaitau, labai įdomu, jis nerado. Jis ieškojo. Jis nerado. Jisai va taip mane laimina. Ar tai jums palaiminimas šitą eilutę? Tai yra palaiminimas. Ar tai yra įdomus klausimas? Ar tai teisinga apie save taip mąstyti?
tai teisinga taip apie save mąstyti? Ar jūs galite savo kartuoti kiekvieną rytą? Man teisinga apie save mąstyti va taip, kaip šitoje eilutėje. Jums teisinga apie save taip mąstyti. Ar jūs turite teisę mąstyti kitaip, negu Dievas mąsto apie jūs? Jeigu Dievas yra kūrėjas, ne, jis yra kaip dailininkas to paveikslo. Jis nutapė paveikslą, jis sako, milijonus kainuoja. O aš esu paveikslo naudotojas. Ir sakau, 10 litų. Ar teisinga? Neteisinga, ar ne? Milijonas. Ne 10 litų. Ne, 10 litų. Nes aš apie meną nieko nesuprantu. Bet iš tikrųjų milijonas. Ir Dievas sako, neradau nedorybės pas tave. Ieškoja. Toliau, neįžiūrėjau neteisybės. Žiūrėjo atidžiai, ar pas Dievo geras regėjimas, ar storikiniai pasie. Neįžiūrėjo. Neįžiūrėjo. Taip reikia mąstyti mum apie save. Norite daugiau tokių dalykų išgirsti? Mes dažnai sakom, mąstykite su Dievu. Mąstykite su Dievu. O kas ten, ką ten mąstyti? Ne? Gerai, aš kelis parinkau. 1 Korintiečiams 6:19 sako. Gerai, atsiverskim, pažiūrėkim. 1 Korintiečiams. Pirmas Korintiečiams. 6:19. Ar nežinote, kad jūsų kūnas yra šventykla jumise gyvenančios šventosios dvasios? Žinot, ką tai sako? Ką tai sako? Dievas įžiūrėjo kai ką, kad jūs esate tinkami jam apsigyventi jumise. Kas čia gyvena jumise? Ar jūs nežinote, kad jūsų kūnas šventykla jumise gyvenančios šventosios dvasios? Dievas Tėvas, Dievas Sūnus, Dievas Šventoji Dvasia. Dievas. Ne? Šventoji Dvasia jumise gyvena. Dievas kai ką įžiūrėjo. Kai jūs žiūrite į save tiesiai, ar jūs esate verti, kad Dievas jumise gyventų? Kaip sunku žiūrėti. Kaip šventas gali gyventi šiame nešventame kūne. Kaip Izaja 6 skyriui sako, o Dieve, aš nusidėlis ir gyvenu tarp nusidėlių, nevertas į tave pasižiūrėti netgi. Taip? Man atrodo, Izaja 6:4. Panašiai. O jeigu aš žiūriu dabar į Bibliją, Dieve, tu kai ką įžiūrėjai, vertas. Ir tenai Izaja 6 skyriui, man atrodo 10 eilutė ar 11, tenai sako, aš tave dabar siunčiu, ar eisi? Įsivaizduoju, vertas netgi, kad mane siųstų į misiją. Vau, aš kažkoks kitoks esu, bet jeigu aš žiūriu ne per Bibliją, ar vertas? Vertas, žinot ką, užsidaryti tarp 4 sienų ir depresuoti. O, čia yra teisinga. Būna tokie apmąstymai jums. Kaip jūs žiūrėjote į save? Užvertę Bibliją ar atvertę? Atverskime dar. Norite dar? Gerai. Pakartota įstatymo 32. Šokinėjom iš seno į seną tai naują. Pakartota įstatymą 32. Puslapis 230 kažkiek. 38. Gerai, pakartota įstatymą 32. Eilutė bus 10. Ne, 9. Viešpaties nuosavybė yra jo tauta. Jokūbas jo paveldėjimo dalis. Jis ją rado negyvenamų dykumų platybėje, globojo ir rūpinosi ją, saugojo kaip savo akį. Kur jisai mus atrado? Jie rado negyvenamų dykumų platybėje. Ten, kur mes depresijos, uždaryti tarp 4 sienų buvome.
Ten jisai mūsų atrado. Ir čia prie to pačio atsiverskime Zacharijo. Tenai biški plačiau parašyta apie tai, ką aš noriu pasakyti. Zacharijas yra... Ezekielis, tuoj pažiūrim, kuris yra. Kur Zacharijas yra? 9:4-9. Aš šalia esu. 9:4-9. Ne, kažką. Prašytum. Gerai. Taip, Zacharijo 2 skyrius, 8 eilutė. Taip sako kareivijų viešpats, kurio šlovė siuntė mane pas tautas, kurios plėšia jūs. Kas paliečia jūs? Paliečia mano akies vyzdį. Aš vakar pasakojau apie tai. Norite dar sykį papasakosiu? Rasyta negirdėjo. Čia yra liudijimas. Čia yra liudijimas, kad Biblijos eilutė yra tikra. Ir Dievas yra labai tikras. Darbe aš dirbau su savo viršininku. Ir tenai buvo tokia situacija, kad jisai patyrė nuostolį, nors aš atlikau darbą labai gerai. Ir jisai sako, aš patyriau labai didelį nuostolį, dėl to ir tau mokėsiu truputį mažiau. Ir aš jam sakau, tavo verslas, tu patiri pelną, su manim nesidalinė. Patiri nuostolį irgi nesidalink. Sakau, aš esu samdinys, sutarėm už tą kainą ir tu man mokėk tiek, kiek mes sutarėm. Ir jis sako, ne. Ir jisai nusuko nuo manęs 2 litus. 3 litus, tiesą sakant. Prieš porą mėnesių buvo 2 litus. 3 litus. Ar tai yra daug? Tai yra niekas. Ar ne? 3 litai. Ne kiekvieną dieną. Vieną kartą per mėnesį. Arba, per pusmetį. Ir tai yra niekas. Ir aš savo bendradarbį sakau. Ir jis sako, kas čia nutiko, Aš sakau, jeigu būtų pavogę iš tavęs, būtų nieko nenutikę. Jeigu būtų pavogę iš to, būtų nieko nenutikę. Bet jisai palietė Dievo akies vyzdį. Nes tu esi neišgelbėtas, tu nesi Dievo akies vyzdys. Aš esu išgelbėtas. Ir aš esu Dievo akies vyzdys. Ir kas paėmė iš manęs 2 litus, tas ne man žalą padarė. Tas įsiutina Dievą. Teisingą Dievą. Ar jūs įsiutina, jeigu akies vyzdį paliečia? Iš karto kumštis, ne? Iš karto nosi. Nes tai yra, žinot, kad jūsų akis yra pati jautriausia visam organizme dėl to, kad akis yra iš tikrųjų smegenų dalis, kuri vienintelė matosi išoriškai. Tai yra vidinė dalis akis. Akis iš tikrųjų turi būti viduj pagal jos jautrumą. Jis turi apsaugotą kaukolę būti. Bet jinai yra išorė ir jeigu ją prilėti, tu prilėti kažką tai tokio, kas yra labai jautru. Ir dar sykį paskaitom. Kas paliečia jūs, paliečia mano akies vyzdį. Ir žinote ką? Ne mano kerštas ir ne aš atlyginsiu. Taip sako Jokūbo 1:18, man atrodo, 19. Ne mano kerštas, ne aš atlyginsiu. Aš numojau ranką ir nuėjau. Bet ant rytojus tas viršininkas išvažiavo kelionę pas giminaičius iš Šiaulius ir tik išvažiavo tenai, nuvažiavo, jam yra skambutis. Sugedo aparatas, kuris kainuoja daug tūkstančių. Sugedo aparatas, kuris tešlą maišo. Kitaip sakant, pizzeriją uždarom. Nėra tešlos. Ar jisai turėjo nuostolį 3 litų? Ar 30 litų? O gal 300 litų? Aš nežinau. Bet tikrai ne 3 litų. Ir tikrai ne aš jį sugadinau tą aparatą. Ir ne mano čia darbas. Bet ar Dievas nėra toksai asmeniškas? Aš Olgai papasakau, Olga sako, negaliu atsigauti. Dievas man, sako, per tą liudymą parodė, kad jisai labai tikras ir jisai viską klauso. Jisai viskom rūpinas. Žinot, kad čia yra tūkstančiai dalykų, kuriuos jisai šiandieną įvykdys dėl jūsų, tik tai jūs jų nežinote tų dalykų, todėl jūs nepastebit, kad jisai tai padarė. Jeigu aš
neperskaitau šitos eilutės, kas paliečia jūs, paliečia mano akies vyzdį, ar aš pastebėsiu, kad Dievas padarė tai. Kad Dievas sureagavo į tai, kad iš manęs buvo 3 litrai paimti. Man nesusiriš, ar ne? Galim sakyti, tai galbūt sutapimas. Bet prieš 3 mėnesius jisai iš manęs paėmė 2 litus. Bet neįsivaizduojate, kiek dalykų nutiko. Ta patį mėnesį. Nepasakojau aš, ne? Pasakojau. Žiūrėkit, 2 litus paėmė. Ir jie turėjo būti mano pagal susitarimą, žinai, čia nėra abejonių, viešai paėmė. Ir sako, o aš didinu pelną, o sakau, tu man mažini atlyginimą, Nu ir kas, aš didinu pelną, gerai, atia. Ta byla nebe mano rankose. Ir šitą mėnesį, kai jisai tai pasakė, jisai atsigulė į ligoninę 2 savaitėm. Nes jam nugarą kažkas ten pertraukė, vien žodžiu, surakino. Jo žmona, jisai turi 2 vaikus, jo žmona su vaiku atsigulė 3 savaitėmis sanatoriją. Dėl to kažkokio plaučių dalyko tenai. Likęs vaikas turėjo būti su auklė visą laiką. Ar tai yra nuostolių tenai? Ir galiausiai, tas mėnuo buvo labai daug darbo, daug apyvartos ir turėjo būti daug pelno. Ir galiausiai baigėsi mėnuo, viską paskaičiavo, nėra pelno. Kur jisai dingo? Ir tas viršininkas mano, jisai turi 2 partnerius, kurie yra Kaune. Ir tie partneriai sako, kur pelnas? Nes turi dalintis. O jisai sako, aš nežinau. Ir kokia jisai yra situacijai. Jis turi jiem paaiškinti, kur yra pelnas. Jisai pats turi daug problemų šeimoje dėl tų ligų, daug nuostolių. Ir dar šį čia tie ant galvos. 2 litai. Ar tai sutapimas? O kodėl, kada jis iš manęs nepaima jų, kodėl nieko nenutinka? Ar tai nėra akies vyzdys, Dievo akies vyzdys? Ar jisai nėra tikras? Jisai yra tikras. Ir kiekviena eilutė išsipildys. Ir tai, ką mes šį čia klausome, pavyzdžiui, prieš tai skaitėme, aš esu šventosios dvasios namai. Žinote, kad tai yra tikra. Aš to nematau, aš to netikiu. Gal tikiu tik truputį, bet tai yra be galo tikra. Iš kur pas jūs yra stabilumas viduje, iš kur pas jūs džiaugsmas, iš kur ramybė yra. Ten gyvena. Ten gyvena. Jisai pažadėjo, kad gyvena ir jisai gyvena. Atsiverskim dar vieną. Kolosiečiams. Ar gerai, kad mes apie palaiminimus kalbame, ne? Kaip Dievas mąsto. Kolosiečiam 2 skyrių. Galbūt greitai eisim į pabaigą. Gera pagoda. Galbūt greitai eisim į pabaigą. Taip, kolosiečiams, ne? Kur pas mane yra kolosiečiam? Turėtų būti. Taip, va. Kolosiečiams 2 skyrius. 10 eilutė. Ir jūs esate tobuli jame. Kokie? Lietuviškai sako tobuli. Angliškai sako užbaigti jame. O žiūrėjau originalų kalboje, kur žodis rašyčia esu pasirašęs, žiūrėk. Tobuli jame. Jeigu angliškai yra laikas perfect, passive, participle. Jūs nežinot, ką tai reiškia ir jums mažai tai rūpi. Lietuviškai tai skamba taip. Atliktinis, neveikiamasis dalyvis. Tai yra lietuviškas pavadinimas. Dabar žiūrėkit, ką tai reiškia. Atlikta vieną kartą ir visiems laikams. Tai įvyko be mano pastangų ir aš dabar priimu to pasekmes pastoviai. Skaitant dar sakykim. Jūs esate tobuli jame. Atlikta vieną kartą visiems laikams. Tai įvyko be mano pastangų. Tobulas jame be mano pastangų. Ir aš dabar priimu to pasekmes pastoviai. Jeigu žiūriu tiesiai į save, aš nematau to.
Bet jeigu žiūriu per šitą eilutę, visada pastoviai priimu ramybę, kad aš esu tobulas jame. Užbaigta. Ar yra pastangų mano? Čia yra parašyta. Tai įvyko be mano pastangų. Tai įvyko be mano pastangų. Originalų kalboje parašyta tai. Juoda ant balta. Ar tai laimina jūs? Ar jūs norite mąstyti šiuo keliu? Ar jūs norite naudoti Bibliją, kad matyti save per tą veidrodį? Netiesiai save žiūrint į tą veidrodį. Tiesiai, žinai. Per dūmus. Visada per dūmus žiūri. Užverskite Bibliją mėnesiui ir jūs pasakysite ate viskam. Nes visos vertybės apsiverčia aukštinkojant. Nes tie dūmai per gaisrą jūs nežinot, kur duris pabėgti. Nes dūmai nematot nieko. Jūs nematot save. 5 dalykai. Jūs nematote, kas jūs esate. Jūs nematote, kas Jėzus Kristus jums yra. Jūs nematote, koks yra Dievo tikslas jūsų gyvenime. Jūs nematote Kristaus kūnas, kas yra. Ir apskritai, ką jūs čia veikiate? Jūs to nematote, jeigu Dievas jums nepasako. Teisingai, kas jūs esate? Tobuli jame, kas tai pasakė? Ką reiškia tobuli jame? Be tavo pastangų visiems laikams priėmė. Tarp kitko, čia yra tas pats žodis naudojamas, kaip Jėzus Kristus ant kryžiaus pasakė atlikta. Tas pats paaiškinimas. Atlikta vieną kartą ir visiems laikams, tai vyko be tavo pastangų ir tu visą amžinybę, pradedant nuo pat dabar, priėmi pasiekmes viso to. Atlikta. Žinot, kad krikščionybė yra atlikta, o ne daryk? Dažniausiai mes sakom daryk. Eik evangelizuoti, eik skaityti, ne? Eik pamokslus klausyti, ne. Žiūrėkit, kokia sistema. Yra atlikta, ne? Yra atlikta ir visa krikščionybė yra sužinok, kad mėgautumėsi. Štai yra krikščionybė. Ne save pakeisk, kad turėtum, o sužinok, kad mėgautumėsi. Čia yra krikščionybė. Užsirašykite ant svarbios vietos namuose, ant veidrodžio. Svarbi vieta, ne namuose. Gerai, atsiverskime paskutinę rašto vietą, skaičių 23, kur mes buvome. Kaip? Jo, į galą į pradžią. Šiandien mes mokiname svartyti tai, kas yra brangiausia mūsų gyvenime. Taip, skaičių. 23 skyrius. 23 skyrius. Devyniolikta eilutė. Dievas ne žmogus, kad meluotų. Ar jūs džiaugiatės? Yes. Jeigu jis pasakė atlikta, yes. Pasakė tas, kuris nepersigalvos. Ir ne žmogaus sūnus, kad pakeistų savo nuomonę. Yes. Ar jis pasakė ir nepadarys? Kvailas klausimas. Aišku, jis padarys. Ar jis kalbėjo ir neįvykdys? Kvailas klausimas. Aišku, jis įvykdys. Jeigu aš jo akies vyzdys, jisai įvykdys. Jisai gins savo akį. Jisai gins savo akį. Ir tavo akis, kurią aš čia nupešiau, jinai yra Dievo akies vyzdys. Todėl tau reikia Dievo akimis žiūrėti. Tu esi Dievo akis. Sužino, kaip jisai mato, ką jisai vertina, ko jis nemėgsta. Dabar klausykit, 20 eilutė. Man įsakyta laiminti. Ir tenai, žinot, koksai žodis yra laiminti? Tenai sako, man įsakyta atsiklaupti prieš savo nuomonę ir tai yra, ne taip pasakiau. Tenai parašyta, kad aš turiu atsiklaupti prieš save ir sakyti,
tau priklauso geri žodžiai iš manęs. Ten tai parašyta. Aš atsiklaupiu prieš save ir sakau, tau priklauso tik geri žodžiai iš manęs. Kodėl? Mes skaitame 21 eilutę. Taip? Nes jis neatrado nedorybės tavyje. Atsiklauk prieš save ir sakyk, tau priklauso tik geri žodžiai apie tave. Nes jis nerado blogų. 20 eilutė. Man įsakyta laiminti. Jis palaimino ir aš negaliu to pakeisti. Tu negali to pakeisti. Vieną kartą visiems laikams jisai nerado, neįžiūrėjo ir jisai nusprendė, tau priklauso geras atsiliepimas. Ir tu negali to nedaryti. Todėl aš ir sakiau, draudžiama yra kaltinti, vertinti, kritikuoti save. Tai yra draudžiama. Tai kaip aš elgsiu su kitais, išgelbėtai savo broliais ir sesim? Man įsakyta laiminti. Ar jie yra išgelbėti? Lygiai taip pat kaip aš. Todėl aš atsiklaupiu ir sakau, tau nepriklauso kritika iš manęs. Tau nepriklauso lyginimasis, vertinimas tavęs. Tau tai nepriklauso. Man įsakyta laiminti, nes jisai nerado kitokių žodžių tau. Gerai, dėkojame Dievui už tai, ką girdėjome. Vau, Dieve. Dėkojame už tavo palaiminimus. Vau, kaip tu laiminimus. Ačiū už tai, kad šiandien atneši daug šviesos mūsų protą. Ir išlaisvinai mus iš vergystės žiūrėti save neteisingai. Palaimink Viešpatie, kaip mes mąstysime nuo dabar ir per amžius. Jėzaus vardu. Amen.